laidos partneris LG rūpinasi, kad produktai patiekalams visą laiką išliktum švieži. Šis šaldytuvo modelis LG InstaView gali būti valdomas nuotoliniu būdu per programėlę telefone. Viena iš funkcijų šaldytuvo yra elektros taupimo režimas. Taip pat visada gausite pranešimą, jeigu pamiršote užsidaryti dureles. Šiandien bus mūsų tikrai labai lengvas, paprastas, greitai gaminamas patiekalas iš Vilniaus paukštynų išaugintos vištienos kepsniam. Giedri, paskaityk, iš ko mes šiandien gaminsim? Šviežia viščiukų broilerių užaugintų be antibiotikų filė kepsneliams su besišypsančiu viščiuku ant etiketės. Žinai, kodėl šypsosi? Kodėl? Todėl, kad žino, kad jam šiandien jau nieko blogo nenutiks. O aš noriu pasakyti, kad mes gaminsim būtent iš Vilniaus paukštynų išaugintų viščiukų. Vietiniai, gerai? Jo, vietiniai. Atkreip dėmesį, kad nereikia pjausti. Iš tikrųjų, labai gerai, nes mano krikšto mama, kai matė pastarąjį kartą, kaip aš taip iš kamerą pjaustu, tai sakė, buvo sunku žiūrėti. Kaip manai, mums užteks? Dviem pavalgyti. Aš manau, kad užteks, jo? Pradėjome mes nuo garnyrų. Garnyras pas mus šiandien bus yra grikiai. Mėgsti grikius? Mėgstu, aš tai iš tikrųjų valgau viską. Moki išvirti teisingai grikius? Papasakok. Kokias proporcijas dažniausiai? Ar tu ant akies? Nu, aš paprastai neverdu. Neverdi, jo? Aš, yra kas išverda, aš. Tai grikiai verdami vienas prie dviejų, jo? Mums reikia šaltą vandens, aš noriu paprašyti. Taip, jeigu mes imam dubinėlį grikių, tai mums reikia kiek? Tai dviejų. Dviejų, jo. Ir vanduo turi būti šaltas. O kodėl šaltas? Dėl to, kad jeigu išpilsim kaštus, jis per greitai užvirs. Ir grikiai suteš. Jo, ne, grikiai paprasčiausiai neišvirs. Neišvirs. Jo. Tai visos kruopos verdami, reikia pilti šaltą vandenį. Reiškia, ką mes padarom? Mes įberiam kruopus į puodą, užpilam su šaltu vandeniu viens prie dviejų, jo, įstatom ant kaitlintis. Užverda, sumažinam ugnį ant mažiausios ugnies ir tada turim uždengti su dangčiu. Kiek laiko pavirti? Manau, kažkokį maksimum 15 minučių. Dabar, kaip matai, mes turim svagūnus, mes turim grikius, mes turim grekiškus šutus. Nuo ko nori pradėti? Nuo pjausimo svagūno? Tai davai, pradėti. Jau atėjom, kad paverkti. Paverkim. Atėk arčiau. Gerai, kaip pjausit svagūną? Kubelis. Kubelis. Taip. Paprasčiausia, paimkot. Taip, ir pradedam tada kepti. Įkaitinam aliejuką. Kokį aliejų dažniausiai naudoja? Saulėgražų ar rapsų? Dažniau saulėgražų. Gerai. Aš apskritai labai retai gaminu. Taigi taip. Jo. Ir dabar mes turim grybus. Žinai pavadinimo grybų? Kiek kartų jie valgomi, pradėkime. Aš jau bandau grybų. Šiaip yra, jo, daug valgoma, čia yra išaugintos grybas. Aha. Ir pavadinimas jų yra kreivabudis, varbas, kreivabudis. Jūs tiesiog plėšit. Plėšit, jo. Aš jūs mėgstu plėšit. Mūsų svagūnai gražiai kepasi, jo, ir mes tada galėsim dėti pabiškį jau kreivabudis. Kreivabudis yra tas grybas, kuris yra nereikalauja papildomų apdarojimų, jo, tu gali juos iš karto kepti. Čia dabar aš turiu pataikyti, kol tu vartai, ne? Turėjau visai neseniai koncertą ir kažkaip dainavau vieną dainą ir atsirinkom, kad tai dainai tiek pat metų, kiek aš scenoje. Tai va, tai toks labai nuostabus jausmas, kai atėjo dainos autorius Vynas, toksai reiškia grupė, buvo ir Artūras Sikorskis. Daina pasilgau. Pasirodo, jinai parašyta būtent tais metais, kai aš atėjau į sceną, 85 metais, tai čia... Tai va, tai tu praktiškai... 85 metais tu atėjai į sceną ir man buvo tik 9 metų. Man ketveri. A? Man ketveri. A, vado, tu galvoji, nieko tu taip vyresnis negu aš. Atrodo. Tai jau laikas apkepti vištieną, jo? Kas yra labai svarbu. Po to, kaip mes išplovim vištieną, labai svarbu ją nusausinti. Dar reikia nusausinti to. Jo, aš taip parodžiu. Išplovėm po šaltą tekančią vandenį, jo. Tada imam papirinį rankostį. Oi. Ir nusausinam. Kiekvieną gabaliuką? Kiekvieną gabaliuką. O taip, gražiai. Patikrinam grikius. O, grikiai super. Jau į pabaigą. Per kiek laiko paruošit vieną ar kitą dainą? Bet aš atsakiau tą klausimą. Jo, mes įkaitinam aliejų, įdėjom gabaliukus, geriausia dėti vieną sluoksnį į keptuvę, jo, į antrą sluoksnį geriau nedėti.
Tai mes maždaug čia kokias kiek, 7 minutės? Greičiau. Dar greičiau? Greičiau. Aš manau, kad užtenka po vieną, maksimum pusantros minutės. O! Taip. Šiandien mes naudosim ypatingos prieskonis, jį yra vegetos, bet skirta vištienai. То бишь вегета, сукури, не только универсал прес дрожжевый мишни, но и преску не месить. Это вот сегодня мы используем будем... О, супер, тогда я рад. Я даже не про грибу, но ты даже не про преску. Aš turiu tokį mišinį, čia yra petražolė, druskos ir česnako mišinukas. Česnakai tinka grybam? Manau, kad taip. Tinka petražolė, tinka? Tinka. Tinka. Gal sustot? Sustot. Mhm. Tai sudėjom grybukus ant vištienos. O dabar noriu paprašyti miltų. Ypatingų mano mylimiausių miltų, kuri yra iš rinktinių Lietuvoje išaugintų kviečių. Čia yra aukščiausias rūšies, kvietiniai miltai, Kauno grūdų. Pažiūrėk, jo yra kokia spalva. Jų yra ypatingumas, kad nereikia jos sijoti. Yra taip prisijoti, kad jau antrą kartą nereikalauja sijojimo. Kodėl reikia miltų, nes čia viskas taip gerai atrodo? Miltų mums reikia dėl tirštumo. Truputį, nedaug. Vat, mes dedam vat, nedidelis kiekis, jo. Ir reikia būtinai apkepti dar kartą. Ką duoda miltai? Miltai suriša visus produktus, jo. Nereikalinga riebala. O, truputį jau taip. Ir dabar noriu paprašyti tave gritinėlės. O. Pilimo. Visa. Visa. Rimtai. Nu, ribiau bus, skaniau. Visa. Ir reikalingas miltai suriš. Mūsų visą patiekalą, jo, gritinėlė padarys švelnesnį skonį, tokią, žinai, ir mums tik reikia užvirinti. Pamatysim, kas sutirštėja, iš karto trauk. Rimtai dar pilti? O, taip, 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 super. Beriam prieskonius. Paskutinis ingredientas, kurį mums būtinai bus reikalingas, čia yra tie greikiški riešutai smulki. Ir jie yra neapkepami, ar ne? Ir reikia. Okei. Okay. O, truputį, fantastika. Prašau. Ačiū labai. Tada galim apmaišyti ir mūsų patiekalas paruoštas. Giedriau, tas tobulas derinys, jo grybų, grykių, greikiškų riešutų, Vilniaus paukštynų išaugintos vištienos filė kepsniam, jo. Kaip gaila, kad kamera neperdoda kvapo. Miltai davė tokį lengvą tirštumą padažą. O Giedrė, arba prašyti padaryti, kaip tas beria druskas, tai tu pasik petražolės. Ne, čia pasu, jo, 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 jo. Super. Nu, fantastika, tikrai galim ragauti. Aš nekantrauju. Ragaujam. O vegetos prieskonį davė papildomą skonį. Žinai, kai aš pats gaminuosiu savo kažką, man dažniausiai nebūna taip skanu, kaip yra dabar. Fantastika.